prašo dar. Klausau. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar su Gita Paškevičiūtė, Sigita Paškevičiūtė kalbu? Taip. Rimas Tulaitis iš Vilniaus technologijų ir dizainų kolegijos. Klausyk, baigėsi mūsų posėdis jau su dekane, tai aš norėčiau dabar tiesiog su tavim pakalbėti. Ar turi laiko? Trumpai. Na, kažin ar trumpai. Sigita, kaip tu pati vertini, ta prasme, tos pateiktus kaltinimus? Ir kaip tu pati nupieštum tą situaciją, nes žinok, nekokios žinios, ta prasme, iš posėdžio ir... Aš norėčiau, kad rytoj tiesiog iš ryto ateitum pas mus dar sykį pasikalbėti ir pasirašyti dokumentus. Nes, na, tokia veikla, kokia kaltina tave, tai yra, na, tiesiog... O man tai įdomu, kas kaltina. Na, kas kaltina, mes negalim pasakyti, bet mes ilgai čia posėdį susitęsė ir buvo visokiausių nuomonių, žinai, bet galų gale priejo išvados, kad vis tik tokia studentė, kokią, na, nupiešė mūsų liudininkai, neturėtų būti mūsų kolegijoje, tai... Rytoj nuo pat 8 ryto būtų gerai, kad tu ateitum ir pasirašytum dokumentus, kad tu išeini iš universiteto. Nesupratau. Kuo tu nesupratai? Nesupratau iš tavo pasakymo. Tu lietuvių kalbos gal nemoki ar kas? Sigita, žinai, kuo tave kaltina? Kuo? Ar tu kaip iš medžių iškritus ir dabar apsimesi, kad nieko aš nedariau... Viskas čia yra išmislas ir mane kaltina nebūtais dalykais. Žinok, taip niekas nedaro. Ir aš vienas iš tų žmonių, kuris buvo už, kad tu eitum velniop iš universiteto. Tai va, rytoj 8 valandą, kad būtum ir pasirašysim visus dokumentus ir daugiau nei kvapo tavęs nebus tame toje mokslo įstaigoje. Aiškiai pasakiau. Ar tau kas nors neaišku? Ne, man tai neaišku, kodėl. Kaip kodėl? Ne, tai pirmiausia, aš noriu sužinot, kuo mane kaltina, kas mane kaltina. Sigita, ar tu tikrai dabar taip atkalbi, kaip svarios šažinės žmogus? Prasme, nieko nežinai, kas buvo, kodėl tu buvai šiandien, ar kada čia pas dekanę, kalbėjai su jai ir kodėl tau buvo pareikšti kaltinimai? Nu, man dekanė pasakė, bet mes su jai kalbėjom gal kokią, duok dievę, minutę kolidoriui ir iš tikrųjų aš norėčiau sužinoti pirmą situaciją, dėl ko mane nori išmesti iš kolegijos. Ką tu veiki, kaip pasakyt, po mokslu ir kam tu padedi, tarkim, rašyti darbus ir kas po to vyksta? Gal dabar aiškiau? Kaip kas po to vyksta. Tai prasme, kokia tu veikla užsiminėjai, ar tai yra gražu ir ar tai yra moksliška tai, ką tu padarai? Tarkim, neki vaizdininkam. Ką? Atsakyk man į šitą klausimą. Nes... O tai gerai, o ką aš padarau? Tai tu man atsakyk. Atsakyk man, ką tu padarai? Ir kodėl visas tas mėšlas užvirė? Ne, tai man vairido, kodėl visas tas mėšlas užvirė, kas jį užvirė? Na, tikrai ne aš. Bet tokių studentų pas mūsų įstaigų tikrai nebus. Ir tai... Sakau, tai rytoj bus aišku viskas. Gerai, aš atėjusiu pas dekanę ir Maksvoj labai ramiai pasikalbėsiu. Ir Sigita, dar vienas dalykas. Prašau išklausyti. Zip FM. Labukas, tave trukdo radio statys Zip FM iš Vilniaus ir mes tai dabar tiesiog nemetri. Kaip laikaisi? Gerai. Mes čia, žinok, biški pamaustam tave. Taip, čia, žinok, buvo tiesiog... Jokios teisybės čia nėra. Tiesiog atsintė mums laišką vienas vyrukas. Sako, sveiki vyrukai, reikia išdurti vieną tokią mergaitę. Tai mes ir pasistengiam, kad... Tu šiek tiek nusteptum. Ir nesuprastum, tai nustebai lengvai, ne? Kas čia darosi dabar? Nustebai? Nu taip, truputėlį. Tai dabar gali įsigyti atsipalaiduot, išgerti studentiško alaus ir ramiai mėgoti, ramiai sąžinę. Viskas iš tikrųjų ne taip blogai, kaip atrodo. Yeah. Yeah, nu tai gerai, jau tiek. Gerai, iki mergaitė. Ate. Ate. Oi, aš žinok, nelabai buvau susipažinęs, dėl ko jie ten kaltina, tai
kažką nelabai. Bet, nu, man atrodo, rimta buvo. Rimta. Viskas gerai.